Tai ką, pradedam, bičiuliai, judam, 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 judam. Dar tokio tūsto čia nebuvo, jau, jau. Sveiki, Druskininkai. Sveiki, svečiai. Ar pasiruošę pasiaust? Ar reikia šilumos? Ką sušalot? Pakelkit rankas, nesušalot. Pasisukat, tenais va, gale. Pirtys, kubilai, visa kas geriausia atkeliavo šiandieną čia į Druskininkus. Kad jūsų užgavinės būtų šiltos, pilnos garo, pilnos šilumos ir blynų. Sako, kad gavėnėse reikia ir kūnų, ir sielą, ir protų būti švariem. Tai kad kūnų būtum švarus, eikite į tas pirtys, kurios šiandien yra nemokamas visiems. O jeigu pas ką sąžinė nešvari, eikite į bažnyčią. Užgavinės nebejotinai yra linksmiausia lietuviška žiemos šventė, simbolizuojanti žiemos išvarymą, siekiant prisišaukti pavasarį. Viena iš užgavinių tradicijų yra laistytis vandeniu ir volioti sniege, bet juk šalta. Todėl Druskininkų pramogų aikštėje šalia vandens parko įkūrėme pirties kiemą. Iškūrenome dvi mobilias pirtis ir tris kubilus, užkaitinome arbatos katiliuką ir pasiruošėme vantas. Skamba neįtikėtinai, žiūrim. Druskininkuose vyksta tradicinė, norėjau sakyti, pirties šventė, bet ne. Druskininkuose vyksta tradicinė užgavinių šventė. Miestelėnai renkasi ir kuo ypatinga šita šventė? Ne kaukėmis, ne blynais, ne da kažkuo. Druskininkai neprašovė šiais metais. Jie pasikvietė pirtininkus į savo šventę. Tai yra papildoma, kaip sakant, vertė. Tai yra galimybė žmonėms, kurie ateina čia į šventę, išbandyti lietuvišką pirtį, išbandyti kubilą, paragauti pirties arbatos. Edmundai, pažiūrėjęs į tave ir mane, suprantama, kad mes dar pirtyje nebuvome. Nespėjom, per tos rūpešius nespėjom. Visai neblogas kiemas gavosi, tikrai pats matai, kad žmonių tenais atšlagas, prie arbatos, prie pričių, prie kubilų, visur čia pilna. Atvažiuoti į tokią šventę, viešą šventę, su tokiom, kaip sakė, intimiom paslaugom, tai yra, kur žmonės turi nusirengti, prisiruošti pirtį, ar yra problema? Nėra jokios problemos. Aš manau, kad tikrai nėra. Tiek mum nėra problemos už malonumą, nes mes darom tą darbą, kuris mum patinka. O mes elėnam to labiau. Jiemgi čia lais tokia atrakcija, taip netikėtai, jie patys sako, čia mum netikėta, negali būti. Uždyka, olio. Kodėl uždyka, už ačiū. Kai šventės iki žalia katina, norės jį pakalbinti. Jokauju. Sveika, Rūta. Sveiki. Sveiki, Druskininkuose. Druskininkuose, taip. Mes labai džiaugiamės, kad mes esam čia. Ir ta atmosfera mus labai džiugina. Ir už mūsų yra pirtis. Tai yra nekasdienis yra Druskininkų toksai, tokiose šventėse reiškinys. Mato, Druskininkai šiaip yra turtingi pirtimis, bet kadangi mūsų užgavenių šventė, užgavenių dūzgės vyksta aikštėje, po atviru dangum, o užgavenės yra ta šventė, kai jau reikia nusiprausti, pasiruošti gavėniai, tai vat gimė mintis seniai ir šiemet jis įgyvendino pakviesti pirtis, kubilus ir praustis nuo širdžiai. Ar nebuvo abejonės, kad žmonės susirinkė, kaip sakant, dar pačiam žiemos tokiam įkarštį ir atėjo į viešą šventę, eis į pirtį, reikės susirengti, tai yra visi nepatogumai, tai yra šaltis, tai kažkas tai kojas nušals. Tai žinoma, kad buvo toks nuogastavimas ir iki pačioliai, kol dar žmonės nepradėjo buvo eiti, stovėjau ir svarščiau, kas čia šiandien bus, bet panašu, kad viskas puikiai. Taip, nes mes jau turim patirties viešam šventėm, tai žinom, kad lietuvaičiai yra, jau jie sakė, išgirdo kai kurie ir anonsuose visą kitą, kad bus pirtis ir atėjo tiesiog pasiruošę. Nu, tai šaunuoliai žmonės, labai smagu, kad klauso anonsus ir jeigu tik tai mums šitą idėją pasitvirtina, tai kitą met, pažadam, pirčių bus daugiau. Taip, nes užgavinės turėtų susijuotis vien su blynais. Tiesiog labai plokščias reikalas. Blynai yra gerai. Blynai yra gerai. Blynai yra gerai. Blynai yra geriau, žinai kada? Po pirties? Po pirties. Teisingai. Tai kiekvienam lietuviui po pirtį ir po blyną. Taip, užgavinės. Druskininkuose dūzgės. O reikalas tikrai pasitvirtino, nes žmonių buvo daugiau nei mūsų pirtis ir pirtininkai galėjo priimti. Tikėjausi per traukėlę turėsiu, nepavyko, tik vieni išėjo jau kitą pilną garinę, bet tai yra gerai, pilna pirtis, vyru.
Vieną berods moterytę susivaišė. Netyčia. Netyčia. Tai kokie iššūkiai tavęs čia laukia? Ar karščio užtenka? Užtenka, labai gera. Ar vantos geros? Vantos geros, garas geras, karščio daug, hebra nereali. Nu, viskas labai gerai. Ar mūsų lietuvaičiai, tasme, išsirengti ir eiti į pirtį tokioje viešoje šventėje bijo? Ne. Nebijo? Ne. Ar mes apskritai kodos bijom? Ne, nieko mes nebijom. Jo, tai... Ne, viskas labai gerai, tikrai. Turi svečių pirtyje? Taip. Kokie žmonės ateina? Įvairūs. Svarbiausia yra gerai nusiteikę ateina. Ateina į pirtį. Taip, ateina į pirtį. Ir ko iš tavęs reikalauja pirmiausiai? Jie niekada nereikalauja, jie mėgaujasi. Mėgaujasi. Mėgaujasi, taip. Aš padedu jiems atsipalaiduoti. Savo gintarinėje pirtyje, ką tu jiems pirmiausia pateikė? Gintarinė pirtis, tai buvo šį kartą, turbūt kalbė apie tą, tai buvo stebuklinga tuo, kad vien gintarai buvo. O ką, pateikiu gerą garą, gerą emociją, gerą nuotaiką. Ir švilnių kvapų ir vanojimo. Labą dieną. Labą dieną. Kaip jūs jaučiatės? Puikiai, nuostabiai. O aš įsivaizduoju vidury Druskininkų, centre miesto. Taip. Aš manau, kad netgi miesto meras savo negalėtų leisti tokios pramogos kaip jūs. Taip, taip. Pasakykit, čia prabanga. Pasakykit, tai žiauriai brangiai kainavo. Žiauriai, nežinau kiek, bet žiauriai daug. Jo, gerai, jūs atsipalaiduokit, aš pakalbinsiu dabar Silviją, kuri jums glosto galvą. Silvija, kaip vadinasi šitą procedūrą? Kubilo ritualas. Kubilo ritualas. Ei, kur žmogus atsipalaiduoja, mėgaujasi, užsimerkia. Aš galvoju... Mėgaujasi kvapais, aromatais, garsais. O po to, ar jis randa kur Kubilo krantas? Manau, kad taip, o gal ir ne. Gal ir ne. Jo. Tai tu čia tokia vyriausia Kubilų esi burtininkė. Taip. Užkalbėtoja. Užkalbėtoja, ragana, entuziastė, daug, daug, daug. O dabar va taip, kaip sakant, naršydama po žmogaus galvą, kokios problemos jaudina mūsų žmonės? Kas pas juos galvose dedasi? Kubilė nėra problemų. Kubilė viskas... Jų netrandi niekur. Niekur gali kapstyti, glostyti, nieko nerasi. Tiesiog gera, malonu ir mėla. Užgavėnio šventėje netruko liaudiško humoro, kūrybingumo ir veiklos, norintis pašokti dūzgė su didžiai lai lai lai. Persirengėliai išėjo į žygį su kliūtimis. Patys aktyviausiai apsiginklavę šiuolaikinę IT techniką gavo užduotis surasti ir sunaikinti žiemos pranašus moremonus, kaip ten jie. Tinginiai kirto blynus, o pirties mylėtojai švarinosi pirtise ir kubilose. Kaip jūs jaučiatės? Puikiai, kaip visados po pirties. Labai ypatinga pirtis ir emocionali pirtininkė. A jūs galit nesitaškyti? Negaliu. Ar jūs esate vietinis druskininkėtis pirties arba tau? O? Buvot pirtį? Buvau avijose, išbandžiau. Ir kaip, kuri geresnė? Liuks. Avizos. Va tavo gintarinė iš viso buvo. Gintarinė? Taip, gintarų buvo pirma. Aha, o anoji kas buvo gerai? Anoji... Raganaitė geroji. Jūs čia vietinis ar atvažiavęs? Atvažiavau iš Kauno. Atvažiavot iš Kauno vien dėl to, kad čia įpirti taip. Taip, pažiūrėjau programą, kad va čia va, kažkas vaidomaus ir sudominu atvažiavau. Kaip jūs jaučiatės? Labai maloniai ir labai puikiai. Ar jūs esate vietinė gyventoja? Ne, aš iš Alytaus. Iš Alytaus atvažiavo, tai Druskininkuose įpirti. Taip, specialiai čia. Ir kaip jums? Va. Kas ten labiausiai sužavėjo? Sužavėjo garas ir pirtininko programa. Pirtininkas ar pirtininkė buvo? Pirtininkė. Pirtininkė. Tai supratau, ten pirtininkė žavė, ne jau? Taip, sakė ragana jinai. Ragana, jo, visos jau sako, kad biškai raganos. Ar, pavyzdžiui, tokia šventė atvažiavęs, tikitės be kažkokio tai va, tokių viešų dalykų, kur gali paklausyti, pastovėti, dar išbandyti va, kažką tokio netradicinio? Aš stengiausi, kai būna su pirtim kažkas susiję, tai visur nuvažiuoti, kur būna kažkoks renginys. Pirtis yra labai geras malonumas ir laiko praleidimo būdas. Visiškai tas pats, ką aš norėjau pasakyti. Kiek čia Druskininkuose gyvenu, tai dar pirmas kartas, kad mes taip gerai sveikatinamės ir tokios puikios programos ir dar vat su galvos masažais ir vantom įvairių kvapų. Nu tiesiog relaksas, antistresinė programa 100%. Tad smagiai pašokom, pasilaistėm vandeniu, karštai pasibėrėm pirtie ir sočiai prisikirtom blynų. Buvo linksma.
o vakaro programoje laukiamiausios Dūzgių Dūzgės su Radži ir anoniminis apkalbėtojas Morės pabaiga. Šiandien Druskininkuose užgavinės ir tai yra karščiausia moteris už manęs, bet ne dėl to karščiausia, o dėl to, kad jos toks likimas. Jinai šiandieną nebuvo pirtyje. Tie, kurie buvo šiandieną šventėje, išbandė pirtį, tie šiandien buvo laimingiausi. Taigi užgavinės su vantos lapu ir su karščiausia pirtim. Ir man jau dega nugara. Užgavinės sudegė.